mintis labai paprastas žaidimas buvo apylygis, viena komanda pirmavo, ta kita, bet, žinau, neišlaikėm koncentracijos, kažkurio tai momentu ir padarėm tris klaidas ir tokias, vieną užminėmą linijos, ten prie plus 5 atrodo, du užribius neįsimetėm irgi lygioje vietoje, lėtas perdavimas ar lėtas atsidengimas, jie grįžo į žaidimą, išlygino ir paskui jau. Kaip įvyko, taip įvyko. Grįžtant dar į rungtynių pradžią, kiek išmušė galbūt iš ritmo Corey Alleno tos greitos dvi pražangos? Ir nu, nepasakyčiau, jį patį asmeniškai. Nu, jį patį, manau, išmušė, nes jis iš jo antrųjų pusėj absoliučiai be greičio, be energijos, nežinau, kas ten pasigalvojo dėjosi, bet nebuvo tas žaidėjas, kuris mums kažką tai duotų tuo momentu. Ne pirmos rungtynės šį sezoną su Jonava, pirmose dviese mačiuose Jeffas Garrettas baudė jūs gan stipriai. Turėjo problemą ir Pocevičius gynyboje šį sezoną, ir su Huskičium, ir su kitais vidurio puoliais, bet šį vakarą atrodo tikrai neblogai dirbo gynyboje ir puolime dar geresnį darbą atliko prieš tą patį Huskičių. Nu taip, vis tiek, ir jie analizuojamos, ir mes juos analizuojam, šiandien sustavėjo daug maž gynyboje, tik tai, kad praleidom gal per daug taškų. Prie žaidimo 2 prieš 2, nes neatsirinkdavo, kuris žaidėjas paskutinis, jie kelis kartus lengvus taškus pelnio, šiaip tai tokių pretenzijų didelių gal ir gynyboje nebuvo, tik tai sakau, kad iš mūsų klaidų mes patys atidavėm jam kamuolį, net nepavojingose situacijose, kur ten nei kažkoks presingas, bet šiaip atsainus perdavimas kažkoks tai lėtas atsidengimas, prarandi iniciatyvą paskui. Galas jau kaip galas įvyko. 7 jūsų pralaimėjimas iš eilės, ar jaučiat, kad komanda yra tokioj dobeliai dabar? Nu, man sunku pasakyti, aš negaliu neigti, kad jinai nedobeliai, jeigu 7 pralaimėjimai, kaip jūs sakote, bet dar prieš akis dar laukat daug rungtynių. Nu, komentaras toks, kad išeinam tą KMT visą laiką žais taip kažkaip nežinau. Toks vaizdas, lyg tai vyrai supranta, kad reikia laimėti, bet nu, nėra nusiteikimų. Ir matosi, kad paskui, vat, o paskui reikia ant galo, taip, aš nesakau, kad mes čia atvažiavę turim laimėti, jau dabar tokį. Bet labai jau daug dalykų, kaip sakant, tokių kirtinių buvo, kur nu, daug klaidų daro. Aišku, jie čia taip darė, bet nu, norėtųsi, sakau, nu, imtas rungtynė su Panevėžiu namie ir kitas nu, visai tas kita atmosfera, kitas susivedimas, kitas bendravimas žaidėjų. Tai sakau, bet nu, gerai, kad laimėjom, vis tiek galvojom, čia reikia visi kitą, ką matai, tos play-offus reikia patekti. Žiūrėsim, kaip čia bus. Užsiminėt apie tas rungtynės su Lietkabeliu praėjusias. Kiek galbūt turėjo įtakos tas sunkus mačas ir psichologiškai, ir fiziškai šiandien? A, nežinau, gal kažkiek, aišku, visą laiką kažkas yra. Bet sakau, mes gerai jautėmės ir pralaimėję, kaip sakant, nes mes jautėmės, kad tą mačą mes nu, neturėjom, galėjom, kaip čia per pusę sakyti, nes visokių ten buvo, visokių, tai kaip galas labai buvo sunkus ir žaidėjom, ir teisėjom žaisti, kaip viską panalizuoja, tai pasižiūri, kad galėjo ir kitaip būti, tai esmė, kad vyrai tikrai kovėsi, tai aš manau, tokios tikrai nebuvo, nes tikrai kas matė, tai aš manau, žmonių palaikymas, euforija. Ir aš sakau, man labai keista ir faina, kad Jonava dabar yra tas miestas ir net, nu, kad kažkas tokio panašaus, kai va būdavo Žalgiris, nu perkelti nereikšmę. Pralaimė geras žaidimas ir visi žiūrovai, tai dabar jau naujo kažkas panašaus. Aišku, neaišku, kaip būtų, kai tu ten, kaip sakam, labai pralaimėjai, bet buvo ir pralaimėjimų, visi tikrai važiuoja, pažiūrėkit, šiandien kiek galėjau atvažiavo, jie visur palaikymas, nu, su Panevėžiu kažkokio, nu, kosmosą. Aš galvoju, ten mes žaidėm, tai kai kurie žmonės man skambino, sako, nu, sako, jau žaidžia Žalgiris rytą, sako, jūsų Panevėžiu, sako, žiūrėjau, nu, sako, tikrai gerai jaučiausi. Geros rungtynės buvo. Taip, kad aš galvoju, pagal tas galimybės mes gerai sužaidėm, aišku, gaila. Visko gaila galima buvo laimėti ir prieš Uteną, ir prieš Lietkabelį, o pralaimėti prieš Vilkus, rytą, Šiaulius, Klaipėdą išvyko ir turėt dabar kokią
keturias arba penkias pergalės ir sakyti, kad visai neblogai, tie 7-8 šis metų čempionatas stipresnis, taip kad manau, kad čia psichologiškai aš manau taip gal po to rungtynių nebuvo, aš manau daugiau gal toks nusiteikimas, nesakau, nu, matosi, kad nu, nėra daug klaidų, vienas žodžiu. Apie Goraną Huskyčių dar noris paklausti, tokie atrodo sukyboje, pirmo pusė išėmėt daug kartus iš žaidimo po klaidų, bet vėliau įsivažiavo. Nu jo, bet tas sakau, jis nepataikė tokių elementarių metimų, pataikė tokius sunkius metimus. Sakau, čia pasvaly tada, pirmą pusę, kai LKL žaidėjimą, tokios rungtynės buvo ir šitos, nu, reikia žaisti, aš man išvykau, tai iš visų visom komandom reikia žaisti vis tiek, kaip bebūtų, ir sakau, reikia labai išlaikyti tą tokį, kaip sakant, drausmę tokią, nes šiandien, žiūrėk, pabėgame 6-7 taškeliai, mes bak per pusę minutės, nu, negalim taip. Yra ant ko dirbti, jeigu viskas gerai būtų, nereikėtų dirbti. Tokios nervingos rungtynės, daug peržiūrų, diskutuoti nuo visokių situacijų, kaip visgi galiausiai pavyko gale išlaikyti tą teigiamą rezultatą? Gale, kaip sakant, mes ir rungtynių jau pradžioj išniekėjom, kaip mes turim žaisti. Kad Bičkauskas arba kitas gynėjas žaidžia, jie ten stepautuoja, nu, tą uždarinėja ir mes turim įmes dideliam ir išmėtinėja tuos kamolius. Tai gale realiai viską tą žaidėm. Viską tą žaidėjim su metim baudas, nu, aš manau, čia tokios rungtynėse ir sėkmės reikia, va. Jie metį tritaškį būtų pataikę, mes būtų nepataikę, tuos rungtynės galėjo kitai baigtis. Dabar baigėsi taip, kaip yra, tai nurengtis.